Aš esu Daiva Tankūnaitė. Mano didžioji aistra ir meilė, ir darbas yra turizmas. Jame aš esu daugiau negu 30 metų. Ir galvoju, kad esu radus savo pašaukimą, esu gidė, turizmo lektorė paskaitų, skaitau paskaitas kolegijoje, vedu gidų kursus. Ir šiuo metu mes su bendraminčiais esame įkūrę Lėtojo turizmo asociaciją Lietuvoje. Yra keletas svarbių dalykų, kad reikėtų pasakyti, kad tai yra pirmiausia kaip ir visuomeninis judėjimas. Ta prasme, gimęs miestuose, vietovėse pasaulyje ir viskas gal prasidėjo nuo maisto, nuo greito maisto restorano, kai žmonės norėjo valgyti kitaip, skaniau, valgyti tom krašte arba toj šaly užaugusius produktus, pagamintus kaip visuomet su meile ir šiluma. Ir tada ta idėja išplito, aišku, į lėto miesto poziciją, o dabar mes visi norėtumėm sakyti, kad mes labai norėtumėm lėto gyvenimo. Taip? Lėtas maistas, lėtas gyvenimas ir lėtas turizmas. Esmė antra, labai svarbi, lėtai tai nėra fiziškai lėtai. Lėtai tai yra tikriausiai alternatyva patyrimui, skoniui, vaizdui, jo sustabdymui, pajautimui, jausmam. Kad mes patys save vienok sustabdytumėm arba gyvenimo tempe, ar vaikų auginime, ar kažkokioj kūryboj ir tame tikriausiai pailsėtumėm arba pajustumėm kažką. Tai yra tiesiog judėjimas. Bet vis tiek visi remiasi į tą anglišką žodį slow ir tos 4 raidės šifruojasi subalansuotu, tvariu, darniu, vietiniu ir organišku. Tai yra tai, kas tuo vadinama vietos dvasia ir mes dar prisijaukinom ir kitą tokį lotynišką pavadinimą, genus loci. Kažkokiu tai būdu tu vienoje ir kitoje erdvėje gerai jautiesi, jinai kažkokią turi energetiką ir nėra taip paprasta, kad iš karto suplojus delnais turi atsiverti. Jie nelėti, bet jie dar turi tokį kitą brandos kriterijų, jie yra patyrę. Žodžiu, patyrę ir jie daugiau nori gal pajausti negu pamatyti. Ką jie patirs, jie dėl to važiuoja dažniausiai. Aišku, yra matę ir lankę įvairias vietas, matę, ieškantis naujovių ir gebantis suprasti, kad reikės kažkiek įdėti savo pastangų, ką nors veikiant. Galima nuvažiuoti iki Pasvalio, Riaubonių vandens malūnas, karšykla yra atkurta. Ir kartu su bendruomenė ir ten kuriančiai žmonėmis irgi taip pat pasižiūrėti, kaip tas vanduo suka Vilnų karšyklą autentišką, kaip nukirpta avių vilna, tų mūsų šiurkščiavilnių avių, kurios ganosi pieveliai, yra karšiama, po to ta vilna yra pririšama prie verpyklos ir nusileidus į apačią yra veliama, tu tiesiog pats gali savo nusivelti suvenyrą, kurį parsiveši. Kas įdomiausia, niekada tame yra daug žavesio visų žmonių, kurie dalyvauja. Turiu tokį pavyzdį, kai mes darėm kažkokias tai dienas paveldo ir nuvežėm į mūsų upytės amatų centrą ir ponia Vilienė visiems tiesiog liepė nusipinti tautinę juostelę, tą, kur jaunimas labai mėgsta ant rankos užsirišti. Ir tai pasirodo iš tiesų yra magija. Tada moteris, kai neturėdavo kitų nusiraminimo būdų, sėsdavo į tas stakles po kalėdų ir ausdavo iki Velykų. Ir tai būdavo savotiška darbas ir meditacija, nes ką tu gali pasirinkti labai. Ir mes papuolėm į tą meditaciją. Ir tada, žodžiu, visi pinasi ir tada nori dar nusipinti draugui parvežti, kas šalia sėdi, arba žmona vyrui. Ir tada aš jau važiuojam ir tai palauk, tai kur čia tas lėtas turizmas. Dievas slypi detalėse, paprastume. Žmonės jau taip gyvena, o mes juos surandam. Žodžiu, tas žmogus
vienaip ar kitaip vystytų tą veiklą. Tai čia įsijungia turizmo verslo struktūros, jeigu galima tai pasakyti, gidai, organizacijos, kurios ieško, ką pasiūlyti klientui. Dažniausiai tas žmogus pats savaime parduoti savęs nelabai ir nori. Tiesiog taip yra. Arba žmonės susitinka renginiuose, projektuose, konferencijose. Reikia mylėti savo miestą. Žodžiu, jeigu su meile sunkiau gerbti, nešti pačiam tikėti tuo, ką darai, pirmiausia. Ir tada ieškoti, kas tau atrodo įdomu, pažinti būtinai. Ir tada tose vietose pirmiausia ieškoti žmonių, nes į negyvą vietą, jeigu tu ruošiesi vesti žmonės, gamta tai jinai pati savaime, tai žodžiu, arba pats tu turi ką pasakyti. Arba vaizdas turi būti už milijoną. Arba ten turi būti žmogus. Kaip pavyzdį mes dabar turim Bagotos Cibos ūkį, Kazlų Rūdoj, kur šeima augina ožkas ir jie dabar negali išsirinkti kelio, kokiu keliu ten, ar pienas, ar prieauglis, ir nusprendė organizuoti šeimom iškylas į pušyną su ožkomis. Ir vaikai per gimtadienį su savo draugais vedasi ožkytę, šalia eina tėvai, paskui miško aikštelėje geria arbatą, kalba apie tą gyvulį, fotosesijos, ko labai visiems reikia, ir yra laikmetis, pavyksta puikios. Kaip ateina į tą visą turizmą visi kiti dalykai, tvarumas. Žodžiu, mes labai pergyvenam, atvažiuojam, pavyzdžiui, į Rozalimą ir ten palaidota Petkevičaitės bitės mama. Ir visi tuoj nerimauja, mes neatsivežėm žvakės uždegti. Arba Šiluvoj ilsisi Imantas Nekrošius, ar ne, mūsų teatro dievas, ir mes be žvakelės. Ir tada aš sakau visiems, o kas tą žvakelę išneš, kai mes čia ją paliksim? Kas ją išneš? Turės laukti giminės, susirinkti jas po pusmečio, žodžiu, ant tų kapų. Ir Mačernisgi palaidotas yra pušynė, nes ten tėviškė matosi, ant tokio kalnelio, ten eiti reikia pėsčiomis keletą kilometrų ir nustatyta žvakėm. Tai mes jauniems žmonėms sakom, žodžiu, ir mes neatsinešėm žvakės eilinį kartą, žodžiu, uždegti. Tai aš sakau, gal mes susirinkim jas ir tos 3 kilometrus nuneškim iki konteinerių. Tai buvo didesnis dalykas, negu uždegti žvakę. Meninio stiklo studija Glasrėmis. Tai Remigijaus Kriuko vardą žino daugelis. Pas juos yra taip susiformavę, kad ir visas kolektyvas neša tą vėliavą. Ir mes be galo džiaugiamės, kad dabar jie iš naujo užkūrė savo krosnis. Ir va čia tas variantas yra, kai yra ypatingas unikalumas, ar ne? Nebūtinai mes čia turim pasikabinti kokią nors Lėto turizmo vėliavą. Mes unikalią turim nešti patirtį. Unikalią. Ir kadangi taip yra, mes norim dabar visom grupėm, taip? Tai svarbiausia, tai įdomu visiems. Įdomu vaikam, įdomu suaugusiems žmonėm ir kam labai sunku įtikti, taip, tai 40-mečių kartai. Tai kai būna džiazuojantis festivaliai, kai groja džiazas ir dega krosnis ir gimsta meno kūriniai, tai mes galim pataikyti ir tą sudėtingą segmentą, kuriam nežinom, ką pasiūlyti, kuris yra toks, tiesiog. Nes mes kalbėjom su studente, kuri rašo darbą apie paveldą. Tai aš turėjau paprastą rekomendaciją. Pirmiausia, reikia išeiti pačiam į miestą, ir pasižiūrėti visą tai. Tai kitaip nebus. Ir klausimas dėstytojų, žmonių, kurie moko, ar tu ten buvai. Tai, žodžiu, pirmiausia, bet kokiu atveju, tie jauni žmonės turi pažinti. Jie patys turi pažinti.